Опадає жилет каблі слим і перший кінжо. Камулір Джорджа Гагічус. Де йому це зараз? Щас вдивес. Пікенроло су реаліку. Білий Томаси. Ще Паулюс Данусевичус вінас. Ir Paulius Danusevičius 2. Ir toškų nepelk. Lengvas kosėlis aikštėje. Milaknis kabina kamuolį Ulanovui. Ir 2 įmatyrė. Žalgirio ekipos žaidėjai dabar pelno. Toškus šokius. Turi daugiau, nori labiau būna užsivedęs. Ar kartais tai būna. Dar gaunas! Iki galo! Kas darosi 45, 52, nors... Labai skaudu, jeigu prasižengtų... Ojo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 j
košmariškai baigėsi kėlinys šeimininkams. Na kaip taip galima...